Jūs net neįsivaizduot, kaip aš vertinu tokią tylą. Mieste tas neįmanoma. O čia delta, visur gamta, saulė kyla, genys kala, medė, žuvis šokinėja. Tik gaila, kad šita vieta nelabai dėkinga man užmest meškerę. Čia net išplaukti sudėtinga su baidariu, ką kalbėti apie meškerę. Šiaip naktį girdėjau, čia už 20 metrų, už krūmų, už medžių, kažkas ten kuitėsi. Man atrodo, bus arba šernas, arba karvė, toksai masyvesnis gyvūnas. Sukiojasi ten kramtė butelį, kažkokį medis lūžo, šakas laužė ten. Man atrodo, jisai miegojo, bet neįsipatogino. Ten už 200-300 metrų tolumoje taip karvė girdėjosi. Ir ką girdėjau, tai kažkas atėjo taip tyliai. Priejo prie mano skardinės. Čia jis buvo laukę. Aš nusimetęs ten tą savo, ką aš vakar valgiau, skardinė buvo. Tai priejo prie skardinės girdėjau. Paskui prie baidarės ir nutilo. Man svarbiausia, kad į baidarę nelystų, bet į baidarę neturėtų lyst, nes šiukšlės išsimečiau. O dažniausiai nuo šiukšlių užuodžia kvapą. Tada lenda į baidarę, pavyzdžiui, lapės. Bet čia lapė nelabai turėtų taip jau būti. Čia toks biški, nors šiaip jo, turėtų būti lapė irgi. Po to girdėjau kažkas su į vandenį, iš vandenio blemba galvoju žuvis. Nes aš anakties užmečiau tą žuvies maišą į vandenį. Įsmeigiau su tokiu kuoliuku, kad neišmuštų bangos. Jau čia, jeigu užuodė kokia laputė, tai ten rojus. Tai nežinau, ar ten tik vaidenosi, kad bangos mušė, ar ten kažkas iš tikrųjų jau lindo prie žuvies. Nu, bus kaip bus. Va, ponai ir ponios, jums tekantį saulį. Nerealiai. Tai jeigu dabar teka saulė, nepažiūrėjau valandų, išsikrovė telefonas, tai bus kažkas apie 7:15 maždaug. Vakar pažiūrėjau per GPS, kad tokiu laiku mano vietovėj teka saulė. Tai žiauriai gerai atrodo. Laukiam gaudyti ryšio. Nesau, kai pagalvoju, koks vakar buvo Dunojus ir koks šiandien ramus. Diena ir naktis. Viskas pagavau internetą. 3G, 2-3 padalos. Čia geriausia turbūt, ką bus įmanoma man pagauti apskritai. Esu prie pat bokšto, bet ne kanale. Kol kas interneto kelimo, tarsi vlogo kelimo greičio nerašo. Tai bus ilgai. Teko plaukti į kanalą. Biški greitesnis internetas. Prie to bokštelio kažkokie darbuotojai įėję į tą gardą. Dėl nežino, ką ten gal tvarko kažką. Tai aš jau priplaukiu prie antro paplūdimio. Nėra žmonių. Ryšys turbūt geriausia, ką išpešiu. Tai 3G ir 3 padalos. Tie patys žvėjai žvėjoja, kur man davė vakar žuvį. Nu ir viskas. Aš turbūt čia nais apsistoju. Čia artimiausia stovyklavietė. Tai va šitų kanalų aš rytoj išplaukiu. Toliau negaliu plaukti šiandien. Ta prasme, čia ir turiu stovėti. Arčiausiai to bokštelio. Jaučiu gal meškerį užsimesiu, nežinau.
paskaičiavau laiką dabar, 1% įkelia per 2 minutės, maždaug 2,5, 2 minutės. Tai neblogai. Tai neblogai. Tai liko, nu, grubiai. Dabar 3%, nu, tai 100%. 100% bus 200-250 minučių. Gerai, dar čia baik. Aš jau planavau čia iki vakaro sėdėti. Nu, vlogą esu visaip kėlęs. Visur, per audrą, laukė, žodžiu, per karščius kažkur. Bet atplaukt kažkur, laukti, žvejot per tą laiką ir kelt vlogą dar nėra tekę. O žvejyba tokioj vietoj tikrai naudinga. Jūs patys įsivaizduokit. Kamera, telefonas ir dar laptopas ant kelių. Ir Ukrainos pasienis už 20-15 metrų. Kažkas neįtartina. Tai gal geriau įsitrauksime iškerytę. Gal kažką pagausim. Tokioj vietoj čia su laptopu sėdėtai toksai tricky. Kai atšoko, aš galvojau, tiesiog švinas atšoko, nes buvo pertempęs. Sugebėjau išjungti kamerą, pakirtau, traukiu nieko. Traukiu, žiūriu žuvis, dar sugebėjau su viena ranka įstatyti kamerą, laikiklį, įjungti filmavimą ir va. Va, kur yra darbas. Jėga, turiu pietus. Patampysiu dėl kadro. Dar didesnės piškį. Raudė. Paleisim raudę. Daug kaulų. Nu va, pati pabėgo. O, kokios raudės. Uždėjau 2 kablius. 2 daugiau šansų pagauti. Ir iš kart va. Gražios raudės šiandien. Čia šitas kanalas, kai pasižiūrėjau, ką negaudo, tai... Karosai ir kojos, karosai ir kojos. Karpiukų čia nelabai. Bet man karosai tenkina, koją tai paleisiu. Tai kai šitą raudę traukiu, net baidarę patraukia. Jau galvau, gal koks karpiukas. Ko taip jėgos turėjo, žiūri, jau baidarė eina į priekį. Aišku, na čia nieko neprinkaruota. Plius dar srovėja iš, dabar galvoju, srovėja šiaip iš čia į ten turėtų eiti, bet vėjas iš vakarų, tai man į nugarą dabar. 2 valandos 21 minutę liko kelti, dabar reikėlė 39%. Pirmą kartą turbūt džiaugiuosi, kad vlogą ilgai kelia, tai turiu laiko daugiau žvejybai. Kaip gražiai pabėgo. Ah.
Visiškai negaila, kad pabėgo. Man čia atrakcija. Turiu jau 4 ar 5. Džiauriai smagu. Gerai karosi duodasi. O, plakis. Labai, labai mažiukas. Paleis. Viskas, palieku savo viečikę. Sakyčiau, žvejyba sėkminga. Pažvejojau. Vlogai kėliau. O dabar va toj pačioj vietoj prie to bokšto atvarė žvejai. Pasistatė vieną žvejybinę palapinę, kitą paprastą palapinę. Dar net girdėjau, kaip matracą pūtė, tai va įdomu, jie galės per naktį kempinti ar ne. Aišku, jaučiu, kad galės. Nemanau, kad pasieniečiai čia priplauks ir juos išvys. Na, žodžiu. O aš grįžtu į savo stovyklavietę. Viskas, pasibuvau jau toj pusė 4. Nu ką, šiandien dienos rezultatai žvejybos. Nu va, gražuoliai. 1, 2, 3, 4, 5. Keli pabėgo, kelis paleidau. Gražus karosai. Nėra ko laukti. Aš alkanas. Neblogi, neblogi. Pats tas kepimui. Tiesiai iš lėkštės, tiesiai iš keptuvės. Dunojaus deltos karosai. Wow. Pasakas skonis. Druskytės kaip tik. Ei, nu savo. Dar antrą porciją įsikepsiu. Ir dar turiu 3 karosus, tai
Jos turbūt vakarienį išsikepsiu. Pirmoji mano žuvis. Nu, tarsi, ne pirmoji žuvis, bet pirmoji, kurią išsikepiau pats pagavęs. Prieš tai buvau pagavęs, bet buvau visas paleidęs. Dabar va, bus mano skrandyje. Likus dieną iki jūros. Na, bet geriau vėliau negu niekada. Nu, o antra porcija su paprikėle. Truputį daržovių, aromato, pats tas. Ir pietus bus baigti. Bon apetito. O dėl to žuvies, kur man vakar žvėjai davė, tai aš neklydau. Atsikėliau ryte, nuėjau pasižiūrėti, žiūriu, maišas pradraskytas, bet iš vandens pusės. Tai galėjo, kad ir ūdra kokia atplaukti čia. Daug čia tos gyvūnijos, tai bet kas iš dalies galėjo. Man jie įdėjo gal kokias 5-6 žuvytės ir karosų ir raudžių. Tai liko tik tais 2 raudės. Tai jau atidaviau gamtą, įmečiu vandenį, kažkas suvalgys šią nakt vėl. O šiandien jau geriau savo šviežius karosus. Jūra. Jūros planas truputį pasikoregavo su tuo Adrianu pasieniečiu, taip pat tik susirašiau, pasikoregavau planus. Matot, kam esmė, tas Musūros kanalas eina iki čia ir paskui ukrainiečiai protingai gudruoliai pasidarė, kad jie paima galą Musūros kanalo ir tu pro jį iš dalies negali praplaukti. Biški taip, ne biški, bet durnai gaunasi ir aš iš dalies negaliu taip varyti, nes, nu, man Adrianas sako, klausimas, ar jie tai praleis, žinai, ir jeigu nepraleis, turėsiu varyti vėl čianais atgal ir panašiai. Tai planas toks, kadangi aš dabar esu apsistojęs štai čia, davarau iki šito, keliuko. Čia kanalas, 13 kanalas, jie čia visi sunumeruoti, jų daug yra deltoje. Varau 13 kanalu, pasuku čianais ir išlendu čianais į baseiną. Ir nuo baseino, ne taip kaip čianais parodyta, o tiesiausiu tašku, tiesiausia atkarpa kertu iki pat paplūdimio, kuris yra šalia to jau kanalo, pagrindinio, Sulinos kanalo. Tai kas gerai, kad bus pietų vėjas ir vėjas pūs iš čianais, tai visa šita krantinė man pridengs vėją. Ir pasikeitė truputį oro sąlygos, tai bus 0,2 metro banga, kas 4 sekundės, kas yra dar geriau man. Tai va, bus dar daugiau kilometrų nenumatytų gailą, šiaip tai norėjau šitą juostą pravaryti ir išplaukti, bet dėja, ukrainiečiai okupavę. Tai teks taip, taip, taip ir tada jau išplauksiu. 4:30 keliuosi, 4:30 išplaukiu, jokių pusryčių. Čianais maždaug užtruks 1,5 iki 2 valandų. Tai 4:30, 5:30, 6:00, 5:30, 6:00, 7:00, kažkas, nu, apie 6 valandą link 6:30 būtų gerai jau išplaukti tą baseiną. Vėjas bus ramus, banga taip pat turėtų būti maža ir tada į jūrą. Tai einu pakuotis daiktus, viską susidėti, viską taip, kad jeigu gaučiau bangų gurkšnių reikalingi daiktai nesušlaptų, jau bus sūrus vanduo, tai reikia nejuokauti. Ir į to jūrą. O po to, kaip aš sakiau, kad planuoju pernakvoti štai tam kanale ant to iškišulio, kur yra žemės naktį, tai šito aš nedarysiu vien dėl to, kad penktadienį bus jau 9 metrų ir 10 metrų per sekundę vėjas, jūra, ten metrinė banga, žodžiu, ir galiausiai bus taip, kad aš neturėsiu kaip išplaukti, bus pavojinga, man jau čia ragas bus. Todėl aš jau rytoj atplaukiu į kito paplūdimio, pakeliu droną, tikiuosi, įplaukiu į kanalą, atplaukiu iki Sulino. Sulino į polsis, ta prasme nakvynė. Ir tada šitu kanalu leidžiuosi žemyn iki, čia bus 38 ar 40 km iki Džordžio
Svinto Džordžio, bet šiaip St. Džordžio, jeigu angliškai, ir čianais irgi nakvynė. O tada nuo čianais prieš srovę link Tulčios. Tai rytoj jūra ir sulina, poryt tas kanalas ir dar, sakykime, kokios, manau, 3-4 dienos prieš srovę iki Tulčios. Ir tada bus kelionės oficiali pabaiga. Beje, vakar čia atplaukiau, jau pasiekiau savo kilometražą 2900 km. Tai viskas eina į pabaigą. Ačiū, kad esat kartu ir rytoj kartu plaukiam į juodą jūrą. Čiau.